Gera pergalė, labai supatenkintas trim keliniais. Pačią pradžią pradėjom prastokai gana, bet šiandien labai turėjom gerą energiją, gerą impulsą nuo žaidėjų, nuo Soliuko. Ir jeigu matote, jie pelnė net 55 taškus, tai ko ir tikėjomės, tiek iš užsieniečių, tiek iš jaunų žaidėjų. Ir pakeitėm gynybos sistemą ir įgyvėm persvarą ir ją išlaikėm iki galo ir tik didinam. Turėjote nemažai laiko pasiruošti varžovai po Baltijos lygos, kaip teigia treneris, vos vieną treniruotę turėjo, turbūt ir tas jėgų balansas jau jūsų pusėje, kalbant apie šias komandas. Žinot, sezonas ilgas, vieną kartą vienai komandai kažkokios geresnės sąlygos, kitą kartą kitai. Mes žiūrim savo bėdas, kurias turėjom po paskutinių rungtynių. Tai bandėm sutvarkyti gynybą ir tas pavyko. Kaip matėte, šiandien negalėjo žaisti Tomas Delnikaitis, kuris treniruotės metu gavo kojos traumą. Na ir jeigu dar užbėgdamas iš akių, turbūt prieš jūsų klausimą mane šiek tiek neramina, tik tas mūsų bangavimas. Vienas rungtynės sužaidžiam kaip iš natų, laimim išvykoj prieš geras komandas, po to namie žaidžiam gana prastai, vėl gera pergalė, taip kad vienintelis tas dalykas tik neramina. Kas pirmas atsitiko, kad jie taškų primetė? Galbūt užvedė tas geros gynybos, labai gerai amerikiečiai įsijungė, tas pats įsijungė Laurinas, gerai įsijungė Kačinas, pradėjom nuo gynybos, apsiginėm ir tos visos emocijos taip atsisuko į mūsų pusę. Pirmosios rungtynių minutės, kaip ir minėjote, buvo išties tokios sunkios, 15-5 buvo tokios karpa, po to paprašyti pertraukėlės ir viskas apsivertė, komanda tarsi visai kitokia. Kas buvo būtent tas pirmosios minutės, ne taip? Na, kažkokie, gal visi išėjom besisaugodami, be taupydamiesi, gal man nepatinka, kai dar rungtynių metu tenka daryti įvadą į rungtynės apšilimą, tai tas buvo ir šiandien. O po to tikrai tie žaidėjai įeina suolą, viską sutvarkė ir, žinot, lyderiai rungtyniavo, sezonas ilgas, gal šiek tiek ir pavargė yra. Ir džiaugiuosi, kad šiandien iškovojom daugiausia Soliuko dėka tą pergalę. Tai gavosi tokia dvigubą pergalę ir komandą laimėjo, ir tie pagrindiniai žaidėjai, sąlyginai nežaidė ypatingai daug. Na taip, mes patenkinti, kad galim rotuoti tokią sudėtim, kad jauni žaidėjai gauna žaist, kai rungtynių gale galim pailsinti savo lyderius. Tai VBL čempionas nugalėjo, tai gal ir būsimas nugalėsit, Eurolygos čempionas? Na, žinot, su Žalgiriu, Žalgiris yra Žalgiris, aukšto meistriškumo komanda ir žaidžia gerą krepšinį. Galbūt jiems kažkiek tik sudėtinga yra paskirstinti krūvius ir motivaciją kiekvieno rungtynėm, bet mes žiūrim savo planų, važiuosim į Kauną, važiuosim kautis dėl pergalės, o kaip išeis, taip išeis. Laukia toks išties labai karštas laikas, rungtynės po rungtynių, net ir treniruotis, tai būtų laiko jau per daug ir net neliks. Kaip viskas vyks šitas artimiausią laiką, tą iki gegužės pabaigos, iki gegužės pradžios? Na, toks varžybinis rungtynių režimas, žaidėjams tas patinka labai, mes tada nebelieka sunkių treniruočių, vien tik tai rungtynės, treneriams gal ir pritrūksta kokios dienos pasiruošti, bet norisi tą visą užbaigti gerom nuotaikom, be traumų ir po šiek tiek jau ruoštis atkrintamosiom. Na, pirmiausiai sveikinam Neptūną su pelnyta pergalė. Manau, kad išskyrus gal pirmas 5 minutės, šiandieną mes nieko negalėjom prieš pastatyti nei puolime, nei gynyboj. Praleista 90 taškų yra tikrai per daug. Įmesta 71, norint laimėti išvykoj, tiek yra mažai. Tai turbūt tokia ta trumpa komentarą galiu pasakyti. Treneriu, galbūt meškos paslaugą padarė tas laimėjimas Baltijos lygoje, nuotaikas iš karto mačiui geras, galbūt toks lengvas atsipalaidavimas? Ne, matot, mes turėjom 45 minutės pasiruošti Neptūnui, tai gal į tą žiūrėti, o ne šventimą. Mes pergalę, jinai tik tai dadeda teigiamą emociją ir čia nebūtų minusas, bet kai tu turi vieną treniruotę, pasiruošti, atvažiuoti į Klaipėdą, tai aš manau, kad tai, bet mes tikrai nesiteisinam, mes pradėjom gerai rungtynės, netrodėm pavargį. O aš, kaip sakau, aš visada prisimsiu kaltę savo, aš padarau klaidų ir kažkurioj tai vietoj paleidom Neptūną jaustis geriau.
ir pabėgo, o paskui, matot, Vytis, tai tikrai neturėjom resursų ir išsibaudavo žmonės, tie, kurie dar šiandien neblogai jautėsi, tai gal tiek. Artūras Ausijas, turėjo 4 asmeninės, išleido tiekštą kelinio, 4 kelinio pradžioje, gavo techninę, na, kaip tas jaunimus momentas, turbūt tikėtis šiek šokio įnešimo naudos, tai... Matot, aš turbūt turėjau anksčiau gauti techninę, galbūt už žaidėjom nereikėjo, ne... Nepateisina mes niekada, aš visada žaidėjams sakau, jau stenkitės jūs negauti, nes aš galiu gauti geriau negu žaidėjas, tuo labiau, kad tai buvo jo 5 pražanga, bet čia nereikia, aš tai tą, nemanau, kad ten mes pralaimėjom rungtynės, žinot, taip pasakysiu. Dobrovas buvo neblogai pristabytas šiandien, po sporo metimų žaidimo atliko, čia turbūt tokie Neptūno namų darbai. Labai gera Neptūno gynyba, taip.